Absolutely. Jau filmuoja? Jo. Ai. Mėšlas, alus. Mėšlas, kokybė. O čia kas? O tas, va. Šitas? Mėšlas. Va, atsai, dar nežino. Mėšlas. O čia? Čia. Nebėra mėšlas. Mėšlas dingo. Mėšlas dingo. Lygo. Kokybė. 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 O štai mėšlas, žiūrėk, va. O mėšlo nebėra, yra tik kokybė. Kokybė, va. Kokybė, ekstra kokybė. Ekstra kokybė. Pagrindinis Lietuvos krepšinio čempionato Europoje, Lietuvoje remėjas. Va. Eurobasket 2011. Mėšlas lieka už krepšinį. Už.